Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Ateities genas. Laidą Ateities genas pristato HLT verslo vystymo institutas. Sveiki Žinių radijo klausytojai. Čia Rasa Baltė Balčiūnienė. Šiandien mes toliau tęsiame pokalbių ciklą apie tikrus dalykus versle ir šnekučiuosimės, kaip kurti tikrumą iškalboje. O mano pašnekovė Marija Zamarytė Mikalauskinė, pasaulinio lygio viešojo kalbėjimo trenerė. Labas, Marija. Sveiki, visi sveika, Rasa. Ir iš karto tau pirmas toks mano dabar jau tradicinis klausimas. O kas tau yra tikrumas? Gerai, super. Akimirką skirsiu savo pagalvoti. Kiekvieną kartą ieškau tikro savo dabar atsakymo. Tikrumas. Pasakysiu taip, kai tu gali pasirašyti po savo sprendimu arba veiksmu, kai tu prisiemi pilną atsakomybę, tai reiškia, kad tu maksimaliai apžiūrėjai situaciją pagal šiandieninį savo gebėjimą, galėjimą tą padaryti. Tada tas sprendimas, man atrodo, tikras, nes jisai veda į kažkokį atradimą didesnį. Aš taip įvardinčiau. Mhm. Ir tada kitas tavo klausimas, o pagal ką tu atpažįsti, pagal kokius kriterijus tu atpažįsti? Savo, ar tai yra tikras sprendimas, jo, ar ne, ir kito žmogaus, ar tai tikras sprendimas, ar ne. Jo. Turbūt pagal tokią, kaip čia tokią būseną, įsiklausimo į save. Kiek žmogus įsiklauso į save? Jeigu aš matau, kad aš pati paviršutiniškai priėmiau sprendimą, jis nėra tikras, bet jeigu aš tikrai įsiklausiau ir priėmiau maksimaliai savo nuoširdų sprendimą, tada jis man tikras, net jeigu ten klaida. Tai aš taip pat žiūriu ir kitą žmogų. Jeigu aš matau, kad, pavyzdžiui, jisai nukeliavęs mažiau kažkurioje srityje, ar viešo kalbėjimo, ar dvasinės kelionės, nesvarbu, ir jis priėmė sprendimą maksimaliai įsiklausydamas į save, tai yra jo tikras sprendimas šiandien. Bet koks jisai bus kažkada, tai čia kaip jau nubes kelionė. Man labai įdomu, kad tu vartoji tokį žodį įsiklausimas į save ir matyt, jis labai yra artimas su mūsų tema apie tikrumą iškalboje. Absoliučiai. Tai aš žinau, mes su tavim įrašinėjame vakar kaip tik podcastą ir Žinių radijo klausytoms pirminsiu, kas nori girdėti mūsų su Marija, didesnį, ilgesnį įrašą galite rasti HAI instituto svetainėje. Ir man tada labai kažkaip tai vakar buvo svarbu išgirsti ir suprasti, kaip tu tą įsiklausimą turėjai paauglysti ir per iškalbos treniruotės. Gerai, super, dėkui. Tai paauglystė pas mane buvo tokia labai gyva kalbėjimo situacija, labai gyva kalbėjimo istorija. Aš tada, būdama dar 13 metų, labai stipriai įsimylėjau ir tiesiog tas jausmas viduje buvo tiek stiprus, kad neišėjo jo negirdėti. Jis buvo visą apimantis toks totalus labai. Ir tada mano ta visa vidinis visas pasaulis, jisai buvo man absoliučiai akivaizdus ir tikras, galima taip sakyti. Ir kai jisai toks akivaizdus, tiesiog, nu, kaip žmogus neturi galimybės nieko kito daryti, kaip tik išreikšti tą perteklių, kuris viduje. Jeigu tu bandai jį sulaikyti, jisai tave blokuoja, varžo, tu pats senki nuo to, kad nesidalini. Tai vat būtent iš to perteklius aš pradėjau skaityti poeziją tada. Ir buvau pilna emocijų, jausmų, patyrimų, išgyvenimų. Ir visą tai sudėjau į žodį. Ir tada, tuo metu, kai kalbėdavau, kiekvienas žodis būtent ir buvo atspindys mano to gyvo, autentiško patyrimo, kas man tuo metu yra meilė. Jo, tai treniruotės vėliau mane atvedė į visai kitą vietą. Tai yra, kai aš jau tapau profesionali viešo kalbėjimo ekspertė, kai Amerikoje vienos iš dviejų organizacijų garsiausių pasaulyje trenerė tapau ir turėjom ten ypatingai griežtą apmokymą tikslų, kuomet reikėdavo vienai dienai išmokti ten 60, kartais 80 puslapių teksto, žodis į žodį, ir reikėdavo treniruoti savaitėmis, kad tu galėtum tą visą skriptą išskaityti, išdeklamuoti mintinai. Ir kai tavo stilių
vis bandydavo privesti vis labiau ir labiau prie to klasikinio amerikietiško, stipriausio įmanomo, nu, Tony Robinso stilius. Tai visas tas vidinis pasaulis tapo nebereikalingas. Pirmą kartą turbūt mano gyvenime vidinis pasaulis absoliučiai neteko vertės, nes viskas, kas ten turėjo vertę, tai yra atitikimas tos išorinės formos, kurios iš tavęs reikalavo ir prašė. Tiek žodžiuose, kuriuos sakai, tiek tame, kokiu būdu tai sakai. Ir vidinis pasaulis, savame suprantama, pradėjo gesti, džiūti, kol vieną dieną aptikau save, kad aš kalbu, bet manęs nėra iš viso toje situacijoje. Tai toks trumpas santrauka. Ir jeigu aš dabar teisingai suprantu, tai tu liktai lyginė, ne, kad paauglystai buvo kalbėjimas iš pašaukimo. Nu, ta prasme, jo. Aš drįstu teikti, kad tai iš pašaukimo, nes dabar viešas kalbėjimas yra tavo profesija, taip, ir buvo iš pašaukimo, ir jis buvo iš vidaus, ir po to atėjo visiška kita maniera, ir tu supratai, kad tai yra ne tavo. Man labai įdomu yra, kokiu būdu tu supratai, kad tai yra netikra, ne tavo, nes mes jeigu sakom ne tavo, tai duotų momentų tau yra netikra tai, ne? Kad yra ne tavo, netikra ir kaip tau pavyko grįžti į tą iškalbą, kalbėjimą per tikrą santykį su savimi, su savo vidumi. Ok, super. Taip, labai įdomiai. Mano akims bėga žmogaus tas gyvenimas. Jisai teka iki kažkokios vietos, kur pamatai abi pusės kažkokio reiškinio. Kol tu vieną pusę tyrinėji kažkokio reiškinio, kaip aš, pavyzdžiui, ten meilės būseną kalbėjime, tol nėra matymo, kas tikra, kas netikra. To yra tik viena jo pusė, tai yra džiaugsmas kalbant. Arba meilė tuo metu. Bet kai tu aptinki ir antrą pusę, tik tada suvoki, kad čia buvo dualumas. Jeigu aš būčiau vien tik patyrus tą būseną, kuomet tu kalbi įspraustas į griežtus rėmus, aš irgi nebūčiau galėjus suvesti, kad susiję tos patirtis. Aš šitą sąsąją galėjau aptikti tik po to, kai ir vieną patyriau, ir kitą patyriau, ir galiausiai savo mokytojų, dvasinio intelekto mokytojų dėka, vėl pajaučiau, kas yra mano vidus. Tik va tada, kai pirmyn atgal pašokinėjau, tik tada aptikau, geras, čia yra dvi pusės ir jos labai skirtingos. Ir vat iš šito aptikimo atėjo ta išvalga, kad tai yra labai tiesiog priešingi du dalykai. Ar aš taip galėčiau pasakyti, kad tu dabar grįžai į kalbėjimą iš vidaus, iš tikros tokios vidinės būsenos, ar taip galima pasakyti, kad ta tikroji būsena, jinai yra iš vidaus, jinai vieną poveikį daro, kita, kur yra išmokta būsena, ta prasme, daugi mes išmokstame emocijų būsenų, jinai yra tiesiog nei gerai, nei blogai, bet jinai yra išmokta ir jinai turi kitokį poveikį. Kaip tu galėtum tos vat poveikius, tos iškalbos poveikius palyginti, ką jaučia žmonės, kurie dalyvauja tame procese? Nuostabus klausimas. Taip, tai pirmiausia, kai mes kalbam įtaigiai išoriškai, bet negirdim savo vidaus, mes tikrai galim daryti labai stiprų poveikį žmonėms. Tikrai. Tai yra, aš atsimenu, kai aš buvau išmokus labai genialiai tiesiog tą amerikietišką stilių. Jo. Kurio momentu ką pasakyti, ką padaryti, žinai. Kokios mimikos veido. Kaip akis sumirksėti. Taip, kiek palinkti į priekį, kiek ten įtraukti kūno, kiek į žmogų įdėmiai žiūrėti tuo metu, kai kalbi. Na, žodžiu, viską, iki niuansų, iki detalių. Tuo momentu mano poveikis buvo ypatingai didelis. Tai yra būdavo konferencijų, kur nueini nuo scenos ir pribėga koks nors žmogus, sako, jeigu tu būtum pasakius šok nuo skardžio, būčiau šokus. Ir panašiai, tai yra poveikis, tada yra labai, labai, labai galingas. Bet kaip ir va šitam pavyzdį, šokčiau nuo skardžio, nėra žmogaus, kuris sąmoningai tavęs klauso. Jis klauso ir užsiprogramuoja tavo žodžiais ir tavo ta kryptimi, kurią tu siūlai. Tuo tarpu, jeigu esi tu, gyvas kalbantis, kuris ir girdi save ir paraleliai šneka neišmoktas tiesas o praeitą kelią. Kitas žmogus neišvengiamai pakviečiamas į tokią savo viduje būseną. Tai reiškia, tu būdamas autentiškas, pakvieti jį būti autentišku ir autentiškai išgirsti savo vidų. Ar jam atsišaukia? Nuo širdžiai, širdies gelmėje.
tai, ką tu siūlai, ką tu sakai, kur tu kvieti, ar vis dėlto neatsišaukia. Ir tada atsitinka toks elementas. Viena vertus, dalis žmonių išgirsta, man neatsišaukia. Kita vertus, tie, kurie išgirsta, kad man atsišaukia, jie tame tyri ir jų vidinis centras, kodėl jie eina su tavo žinute, neįtikėtinai stipresnis ir didesnis. Tame yra vidinė jėga ir kartu išlieka, galima sakyti, subjektas arba tas žmogus, kuris girdi save, gyvas žmogus išlieka. Žinių radijo klausytojams priminsiu, kad mano pašnekovė Marija Zamarytė Mikalauskinė, pasaulinio lygio viešojo kalbėjimo trenerė, o mūsų tema – kaip kurti tikrumą iškalboje. Ir man dabar atrodo, po tavo asmeninės istorijos mes dabar galime pereiti į verslą, nes mes šnekam apie tikrus dalykus versle. Ir kaip mes pabandytume kartu tiesiog pagalvoti ar prisiminti įvairius pavyzdžius, kaip atrodo verslo kūrėjų gyvenime, kaip jie bando tam tikras idėjas, projektą, vienu atveju, nu, toks įsiriškimas yra, reikia parduoti, reikia parduoti, tinkamai supakuoti, tinkamai įteikti, kad žmonės nupirktų, ne? Ir matyt, antras atvejas, kaip verslo kūrėjas tiesiog jaučia vidumi, jis ne visada turbūt net žodžiais gali išreikšti, ką jis nori padaryti. Taip. Ir vat, palyginti, pagal ką atpažinti, koks tai yra iškalbos būdas, ar tas giluminis toks iš vidaus, ar toks paviršutinimas, ir koks poveikis yra ilgalaikiai perspektyvai, kaip tu bandai idėją ar projektą ištransliuoti vienu būdu, ar bandai ištransliuoti to tokiu išmoktu poveikio būdu. Gerai. Tai kaip atskirti ir koks poveikis? Gerai. Dėl kaip atskirti, man dabar pirmoji idėja, kuri toptelėjo ir jie tikrai labai gerai matosi, kai žmogus kalba tame režime išmoktame, toks žmogus paprastai yra reaktyvus. Tai yra, jis nėra spontaniškas. Jisai reaguoja emocionaliai į bet kokią ten repliką, į kažkas, pavyzdžiui, sugedo ten plytelis koks nors, jisai sudirgs. Arba kažkuris žmogus pasakė kokį nors, ar tikrai taip yra, o kodėl taip yra, uždavė klausimą. Ta žmogus irgi bandys grūsti reaktyviai, uždaryti bandys tą žmogų, tai yra kažkokiu būdu užtverti jam duris, oponuoti arba klausti, ir bandys toliau stumti lygiai tą pačią liniją. Tai yra kaip koks teniso kamuliukas, tu dauži su raketai, skrenda būtent į tą pusę ir ne kitur. Tai lygiai taip šitas žmogus, kuris varo, gena savo liniją nubrėžtų taku, jisai toks. Tuo tarpu, jeigu žmogus yra įsiklausantis į save ir jį ateina iš pasaulio kažkoks prieštaravimas, kažkoks klausimas ar nesklandumas tebūnie, jisai akimirką tikrai staptelės ir vėl įsiklausys, kaip dabar skamba mano vidinis pasaulis, kai aš tai išgirdau. Tai yra, kaip mano idėja atliepia tai, kas įvyko. Tarkim, jeigu aš ten esu super, super motivuota, ten kokia nors vizija turiu didelę, ten gražią, stebuklingą, ir žmogus sako, ne, aš įsiklausau, ką man ir mano vizijai keičia tai, ką tas žmogus mano. Tam reikia akimirkos išgirsti vėl save. Ir tada mano reakcija bus spontaniška, gyva, autentiška, aš nebūtinai bandysiu tą žmogų priversti tikėti. Nebūtinai bandysiu sakyti, tu neteisus, gal aš išgirsiu ir sakysiu, geras, o šitą aš dar neintegravau į viziją. Arba gali būti, aš sakysiu, geras, faina, tu gali eiti ten. Ir viskas. Aš dabar kaip tavęs klausau, tai man yra stipru. Stipru, kaip tu sakai, tą tokį skirtumą, ar tu visiškai reaguoji, kaip aplinka reaguoja ir stengiasi apginti, ar tu tiesiog esi tos idėjos prasme ir ją bandai čia spindėti, ne? Jo, ir jo, prisimenu, jo. Kaip mes vakar įrašinėjom podcastą ir irgi aptarinėjom tą temą žinių radio klausytojams. Priminsiu, kad jeigu norite jūs rasti mūsų platesnį įrašą su Marija, jūs galite rasti High Instituto svetainėje mūsų podcastų skyriuje. Ir tada man dar išliko labai stiprus momentas, kad jeigu tu kalbi iš vidaus ir iš savęs, tu iš principo su pašnekovais apsijungiai bendrą lauką ir tu tada tampi vienė, ne? Kaip mes
kalbėjom, kad Mauglis, aš ir tu esu vienas, ir tada jau nebereikia tos idėjos pardavinėti, žmogus tiesiog ir kiti žmonės, jie nori prie jo įgyvendinimo tiesiog prisidėti. Na, taip kartais nutinka, kad nori prisidėti, bet kartais būna, kadangi vis dėlto išlieka gyvas klausantysis, kad jis jaučia giliai širdyje, kad jo kitas kelias. Tai tuo metu apsijungimas vis tiek įvyksta, reiškia, jūs patekote bendrą tos idėjos lauką. Jūs abu išgirdo tą idėją pilnai, vis dar girdėdami save. Kiekvienas save, kiekvienas vienas kitą ir kartu abu tą idėją. Bet kartais gali tai būti, kad autentiškas, tikras to žmogaus atsakymas viduje yra, kad aš girdžiu tave, nuostabu, kad tu ten eini, bet man ne visai pakeliui. Nu, tarkim, mes turim eglę beržą ir tam tikri dalykai vienam tinka, tam tikri kitam ne. Tai yra natūralu gamtoje. Tai taip su žmonėmis, kai jie girdi save, tu nebandai suvaryti visų į savo idėją ir nebūtinai visi turi eiti nuosekliai tą idėją. Tai gal taip sakyčiau. O jeigu mes kalbame apie antrą atvejį, kaip mes padarom poveikį ir žmonės taip. Užmotyvuoja, nors jie negirdi savęs taip. Ir jie tuo momentu patik įsitraukia ir kas vyksta po to? Aha, labai fainas klausimas irgi. Po to žmogus ką patiria, jisai patiria laikiną motivaciją išorinę. Tai yra, kaip tu suvalgai saldainiuką ir turi kažkiek laiko energijos. Ir tu ant tos energijos padarai 3 darbus. Savaitę gali padaryti darbų. Bet neišvengiamai, kažkada ateina momentas, kada tu patiri tokį jausmą, kad kažkas mane prievartauja. Tu nesupranti, kas iki galo, nes tas pokalbis galbūt buvo jau prieš mėnesį. Bet tu jauti vidinę prievartą, tu eini prieš tai, kur norėtum keliauti. Ir tai yra skausminga. Tai sukelia diskomfortą, agresiją gali sukelti, norą atsitraukti situacijos, bet žmonės dažniausiai nesąmoningi, nepamato priežasties. Tai toks vat efektas. Gali kilti pasamoninis pyktis ant to žmogaus, kuris tai sukėlė, bet tu to irgi nerefleksuoji, nepastebi. Gali kilti dar kažkokie destruktyvūs ten pojūčiai, patyrimai. Ir dabar jau mūsų laida jau artėja į pabaigą, bet mes dar turim apie 4-5 minutės, tai noriu tavęs paprašyti rekomendacijų mūsų žinių radijo klausytojams, kaip reikėtų kalbėti iš vidaus, nes mes liktai su tavim briečiam tą liniją, kad mes šnekam apie tikrumą iškalboje, kokiu būdu kalbėti iš vidaus ir pagal ką atpažinti. Pagal ką aš galiu atpažinti? Aš dabar iš vidaus kalbu? Ar vis dėlto aš bandau transliuoti išmoktas būsenas? Aha, super, labai faina. Taip, kaip pereiti į tokią būklę, yra tam tikra kelionė vidinė žmogaus, yra pasirinkimas, ar tau tai iš viso vertinga, ar tu nori to. Nes nebūtina visiems ateiti į tą būseną, tiesą sakant. Jeigu tu nori tik pinigų, tau ta būsena nebūtinai efektyviausia. Galbūt tam, kad tu sukurtum ten 20 reklaminių klipų, kurie paveikus, gal tikrai tau verta pasilikti savo būsenai. Kaina to bus, kad tu liksi, kaip sakant, uždara širdimi, reiškia, tavo gyvenimas bus pilkesnis, girdėjimas savęs mažesnis, tu nedalyvauji savo gyvenime ir taip toliau, bet yra ir toks pasirinkimas. Bet jeigu pas tave yra vertybė, kad aš noriu tikrumo savo gyvenime ir versle, tada kelionė prasidėtų nuo užmezgimo ryšio su savimi. Tai yra skirimo laiko labai dėmesingam įsiklausimui, kas man yra, kaip mes pradėjom pradžioje, tikra. Arba kas yra šiandien mano tiesa, po kuo aš pasirašau, po kokią viziją, po kokiu ryšiu su mano kolektyvu, po kokiu keliavimo tempu, ritmu, smurto lygiu tame keliavime, po kuo aš tikrai pasirašau, kas man yra harmoninga šitame periode. Ir jeigu tu atrandi šitą atsakymą, tuos tiesos momentus, kitas etapas yra nepamesti jų kalbant. Nes kai mes kalbam, mes turim išmoktas stereotipinės tokias reakcijas. Įvažiuojam tarsi kažkokį vėgį, prie kurio pripratę, kuris kažkada mums suveikė, ir genam. Tam, kad tu galėtum pereiti prie to spontaniško, nuolat save girdinčio žmogaus kalbėjimo, tau reikia laikyti pakankamą
koncentracijos lygį savo viduje ir atliekant veiksmą. Reiškia ne tik medituojant vienam, bet ir gyvenime. Tai tavo meditacija kažkuria prasme persikelia ir į gyvenimą. Tada tu palaipsniui gali būti autentiškas kalbant. Ir savo poveikis, kaip aš patiriu, ar aš dabar esu gyvame kalbėjime ar ne, tai pirmiausia, ar aš jaučiu šią sekundę savo kūną? Ar aš jaučiu šią akimirką, kas vyksta mano emociniam pasaulyje? Ar šią akimirką, kol kalbu, aš girdžiu, kokios mintis pas mane pasileidinėja naujos? Ir galima daugiau sluoksnių dar savęs girdėti. Tai kuo labiau aš girdžiu save visumoje, kokią tu ten ją nori girdėti, šią akimirką duotų momentų, tuo aš galiu būti tikresnė, kad aš kalbu gyvai, spontaniškai. Nes labai dažnai žmonės ateina ir klausia, sako, Marija, ką daryti, būna, kad aš pasakau kalbą ir tada neprisimenu nieko. Nei kaip atrodžiau, nei kaip kalbėjau, nieko neatsimenu. Na, tu tikrai nebuvai savyje. Tu buvai išmoktose frazėse, kažkokiam sraute, kuris neįskaitė, kad tau ten reikia būti. Man taip pat lygiai būdavo, kai aš po to Amerikos apmokymu kalbėdavau. Tu išini po 2 dienų mokymu ir tu atsimeni tik tai blyksnius kažkokius tos dienos, o visa kita yra darbas. Tai taip, girdėti save, atrasti savo tiesą, tada įgyti kokybės, kurios padeda išbūti veiksme, girdint savo tiesą. Ir dar tu vakar minėjai ir man labai patiko ir vienu metu jausti, kas vyksta tavyje, bet mes dabar šnekam, kad tuo pačiu jauti, ar tavo kojos patogiai yra, kurioje vietoj kokia būsena, kiek dėmesių gali apimti ir matyt, kuo yra gilesnis ir didesnis sąmoningumo lygis, to daugiau tu vienu metu gali matyti dėmesio vieto, ne? Absoliučiai. Ir čia tas yra tas tikrumo išraiška. Tai mūsų laida, brangioji Marija, atėjo į pabaigą. Mes ir galėtume truput kalbėti ir kalbėti. Ačiū tau labai už pokalbį ir sau ir kitiems bandau pajausti tą frazę, kuri dabar gimsta vat, šituo duotu momentu. Tai man ateina mintis, kad tikrumas iškalboje jis yra neįmanomas be tokio tikro santykio su savimi ir be tikros nesugalvotos idėjos. Jeigu šitie du šios dvi sąlygos yra, tai tada jau mes galim toliau bandyti, kokiu būdu santykėje su kitais žmonėmis, neišokti į išmoktus dalykus, bet tiesiog išlaikyti tą būti su savimi. Žinių radijo klausytoms dar kartą priminsiu, kad mano pašnekovė buvo Marija Zamarytė Mikalauskinė, pasaulinio lygio viešojo kalbėjimo trenerė, o mūsų tema, kurią mes šiandien analizavom, kaip kurti tikrumą iškalboje. Laidos įrašą rasite žinių radijo interneto svetainėje žiniuradijas.lt. Laidą vedė Rasa Baltė Balčiūnienė. Iki malonaus. Ateities genas. Laidą Ateities genas pristato HLT verslo vystymo institutas.